Kauno Žalgiris laimėjo nervų mūšį Vilniuje. Paskutinėse Baltijos krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynėse kauniečiai sostinėje 77-75 nugalėjo Lietuvos rytą ir laimėjo 13 kartą per 18 mačų elitiniame divizione užėmė antrąją vietą. Vilniečiai su 14 pergalių liko pirmi. Abi stipriausios Lietuvos komandos be atkrintamųjų varžybų pateko į finalinio ketverto varžybas. Rungtynėse Vilniuje abi komandos itin dažnai klydo. Kauniečiai prarado 20, o vilniečiai 15 kamuolių. Tačiau mačo pabaiga buvo lyg aukščiausio lygio trileris. 21 tašką po ilgosios pertraukos pelnęs Paulius Jankūnas ant savo nugaros tempė Žalgirį. Tačiau likus žaisti 2 minutės ir 22 sekundės, jis prasižengė 5 kartą ir turėjo palikti aikštę. Iki rungtynių pabaigos likus žaisti 48 sekundės, Babrauskas pataikė 2 taškį ir Lietuvos rytas pirmavo 73-72. Tačiau kitoje atakoje šaltakraujiškumą pademonstravo Dainius Šalenga. Likus žaisti 27 sekundės, jo tolimas metimas kauniečiams padėjo įgyti 2 taškų pranašumą. Netrukus Eiconas sumetė 2 baudas ir išlygino rezultatą, bet likus žaisti 5 sekundės abi baudas pataikė ir Tadas Klimavičius, taip išvesdama savo komandą į priekį 77-75. Lietuvos rytas dar turėjo 5 sekundės, bet čekas Eiconas suklydo ir vilniečių viltis iškovoti pergalę žlugo. Ką treneris sakė prieš paskutinę ryto ataką, kai buvo likusios 5 sekundės? Nieko, mes galvojom, taip ir buvo visi iškart supratom, kaip ne taip, kad supratom, bet iškart galvojom, kad paskutinė ataka bus Aneitsono ir labiausiai, daugiausiai dėmesio reikia skirti jam. Aišku, nepramiegot, neužmigt kažką tokio. Ir toj pirmoj pusėje tai atrodo, kad toj nualipsio aikštelėje toks rūkas buvo, jėgos visai apleido, paskui nieko, palsijom, susikopėm ir tų klaidų biškį sumažinom, ir nors vis tiek jų beprotiškai daug padarė, bet kaip pasakyti, geriau blogai žaidžiant laimėti, negu gerai žaidžiant pralaimėti. Mes gali irgi nelaimėm ten vieną koją. Mes paskutinės rungtynės irgi BBL pralašėm namuose. Tai nėra čia daug kartų kalbėta, yra tas dalykas, kad nėra esminis, pagrindinis dalykas aikštės pranašumas. Tai parodo ir šios rungtynės, ir parodė tos, kur mes Kaune pralašėm. Tai čia nėra tai viena iš lemiamų faktorių aikštės pranašumas. CBBL finalinis ketvirtas vyks balandžio 18-19 dienomis. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.